Jūs pastatėt namą, pradėjote gyventi, norite įjungti tą patį televizorių arba pajungti prie kompo internetą, o rozetė kažkur tai jisai dingo. Šiandien mes jums į pagalbą. Tikriausiai elektrikas pabėgo ir nepajungė jums internetinės rozetės. Taip dažniausiai atitinka, nežinau dėl kokios priežasties, net nenoriu įsigilinti į visą tą procesą, bet mes šiandien parodysime jums, kaip pajungti internetinę rozetę paprasčiausių būdų ir kaip tai padaryti teisingai. Siūlau nubėkite virtuvę, pasigaminkite savo kavos arbatos, ką jūs ten mėgstate, tempkite skanėstus prie staliuko, prie teliko, atsisėskite ant sofutės kaip įmanoma patogiau. Pradėkime. Reikėtų aptarti pačioj pradžioj tokį momentą. Jeigu pas jūs ateina du laidai, tai reiškia tai, kad jums prireiks dvigubos rozetės. Čia ne kažkoks tai grįžtantis kabelis, ar čia kilpuojama, nueina kilpų. Paprasčiausiai prie kiekvienos rozetės atskirai prieina vienas kabelis. Tada, jeigu mes turim vieną kabelį, mums bus reikalinga štai tokia rozetė, viengubą. Išpakuokime, pasižiūrėkime arčiau. Atrodo štai taip. Jeigu lizdai pas jūs nesumontuoti, vat kaip pas mus yra viskas naujai, tai reikia nuvalyti. Galima pasiimti plaktuką mažą arba kažkokį tai įrankį, tą patį peilį, nuimkime glaisto likučius. Dabar tokia užduotis, kad mums reikia patrumpinti laidus. Pasižiūrėkite, jie labai ilgi, čia mes turime visų 40 comų. Kaip tai padaryti? Yra visada labai daug įvairių patarimų, bet žinokite, čia nėra 2.20 laidas. Patrumpinkite taip, kad būtų to laido jums užtektų, ta prasme, 10 comų. Galit 15, jeigu paliksit didesnį, be problemų, nes jisai labai gerai susivinioja ir paprasčiausiai mes užstengsime rozetę. Mes šiandien darysime štai taip, pasiimame už tą kabelį, dar primetam čia kažkur tai 3 comus ir galim pasiimti štai tokį įrankį, čia labai paprasta nukirpti, bum, ir judame toliau. Jeigu tokio įrankio nėra, bet šiaip jisai irgi jums bus reikalingas tik tada, kai mes norėsime uždėti angalius ant mūsų laidų. Pagaminti, ta prasme, patiems šitą laidą ir sujungti angalius. Šiaip galima apsieiti ir paprastą įrankį pasiimam ir galim trumpinti šitą laidą, be problemų, kiek mums reikia. Tai kažkokio ypatingo įrankio nereikia. Jeigu naudojat štai šitą įrankį, aišku, čia yra tas įpjova, mes statom tą kabelį ir bandom nuiminėti tą izoliaciją, bet irgi yra rizikos, kad mes pažeisim vieną gyslą ir interneto paprasčiausiai negausim, bus problemų ir ieškosim, kamegi gedimas. Šiandien siūlau pasiimti paprastą peilį, prapjaunam čia pačioj pradžioj ir nuimame izoliaciją. Taip, dabar reikia viską išvynioti, kad mūsų laidai būtų visi atskirai. Kam čia buvo atvesta pora rozečių? Čia iš viso gal mes pajungsim televizorių, o kitą galėsim pajungti ir tą patį Sony PlayStation arba dar kažkokią tai konsolę, tas pats ir tą patį ir televiziją ir taip toliau, kad paprasčiausiai turėti daugiau laidų. Nors ir prie teliko mes viršui, štai čia viršui, dar turime vieną internetinį kabelį. Bet apie tai trupučiuką vėliau, kai viską sumontuosim, aš viską ir papasakosiu. Dabar turime štai taip ir mes turim rankose Hager gamintojo rozetę. Kuom jie ypatinga, nes šios rozetės būtent laidų pajungimas yra pats patogiausias. Nes jeigu palyginus su Vilma gamintojo, čia mums reikia nuimti tos dangtelius, kišti laidą, bet apie tai trupučiuką gal vėliau, neužbėgame į priekį. Ir laidai ten maišosi, pastoviai gali vien su kitu susijungti, žodžiu, yra problemų. Tai šita sistema yra sunkesnė dėl pajungimo. Irgi turim dvigubą rozetę. Dabar vienas iš svarbiausių momentų, kaip pajunginėti laidus, nes čia yra A schema ir schema B. Kokią vis dėlto pasirinkti? Iš esmės skirtumo nėra. Jeigu jūs bute darot pagal A viską jungiat, galima
rinktis šitą schemą. Jeigu viskas pajungta B schemą, jungiam B. Bet būtinai atsiminkite, kad Lietuvoje visur yra standartas B. Tai gal neverta gudrauti, ten kažką tai išmanyti, naują dviratį, paprasčiausiai irgi visam bute pajungiam B schemą. Bet dar kartą pasikartosiu, iš esmės skirtumo nėra. Daleiskim, pas jūs į butą ateina optinis kabelis, tada maršrutizatorius ir nuo to maršrutizatorius jūs galite jungti A schemą. Svarbiausia, kad tie laidai būtų toj pačioj vietoj. Bet šiandien ne apie tai, neįsigilinsim visą tą procesą, jumsgi svarbu pajungti rozetę, kad būtų internetas, kad veiktų televizija ir taip toliau. Einam pajunginėti rozetę. Dabar pirmas variantas, kuris yra patogesnis, būtent Hager gamintojo. Nuimam dangtelį, nuimam šitą mechanizmą, galima paspausti čia, pasiimkime gal atsuktuvo pagalbą arba peiliuko, nuimam patį mechanizmą, turim rankose. Dabar vienas iš svarbių momentų, pasižiūrėkite, nes šitie mechanizmai, jie labai skiriasi, daleiskim ir su ta pačia Vilma, visai skirtingai. Kaip čia suprasti tos spalvos? Mums reikia pajungti būtent B. Reikia įkišti tada rudas su baltu, žalias, mėlynas su baltu, mėlynas, žalias su baltu, oranžinis ir oranžinis su baltu. Jeigu būtų A schema, tai būtų rudas su baltu, oranžinis, mėlynas su baltu, mėlynas, oranžinis, tada žalias ir žalias su baltu. Jungiam B schemą. Mums paprasčiausiai reikia dabar įkišti čia laidus ir užsispausti. Dabar galim įstatyti. Žinokite, jeigu jūs atversite ir bandysite ten įkišti, tai, žinokite, nieko jums nesigaus, paprasčiausiai neįsistatom. Tai vat, įsistatom iki galo, užspaudžiam ir užfiksuojam. Vat, vieną rozetę mes su jumis pajungiam. Pajunkime antrą, kad jau būtų aiškiau. Vėl irgi imkim B schemą, įsiskirkim visus laidus, nes kitaip labai nepatogu. Labai puikus pajungimas būtent va šitų internetinių rozečių, nes tikrai su tokiu variantu tikrai turėsite bėdos, labai ilgas procesas, nes ir tie dangteliai, ten įstatytas tas kabelis, neįstatytas, žodžiu, pateko gysla ar ne, dar gyslos paskui sujungia iš kitos vietos, iš kitos pusės, žodžiu, nelabai, mes galim ir nenužėvinti, bet vis tiek, šis variantas, jisai toksai ir senas standartas, ir nepatogus, aš tai siūlau pirkti štai šį variantą, nes, pasižiūrėkite, labai patogu dirbti. Vėl kartuojam mūsų procesą, rudas su baltu, labai įsistatom, viso. Labai viskas paprasta ir aiškiai. Žalias. Ir gausim malonumą, aišku, nuo to darbo, o ne vargsim su tais laidais. Kai mes nuiminėjame tą bendrą izoliaciją, tai pasižiūrėkite, ant to mėlyno laido mes turim irgi trupučiuką nuimtą izoliaciją. Jeigu vienas laidas, čia taip nieko baisaus, įstatom jį normaliai giliai ir viskas. Nieko baisaus. Tada šitas žalias su baltu.
tikrai labai puikiai viskas gavosi. Statom ir užspaudžiam. Puiku, ane? Labai super, net vat, džiugu matyti. Ačiū elektrikui, kad jisai būtent vat, parinko šitą mechanizmą. Nu tikrai ir malonu dirbti, ir geras sujungimas bus, nes ta ankstesnė versija, nu tai taip tokia, šiaip tokia. Viso, įsistatom štai taip. Žiūrim, kad visur per visą būtų viskas vienodai. Jeigu reikia, apverčiam, jeigu nereikia, tai paliekam taip. Tada lieka įstatyti, galima taip, pasižiūrėkite, kaip per visą būtą pas jūs eina, bet nevartykite labai daug kartų, kad neužsilūžtų gyslos. Vat, nieko nesimaišo, viskas sklandžiai, ramiai ir nepamirškite susukti varžtus, kad vat, būtų viskas tvirtai. Tokią dvigubą rozetę mes su jumis sumontavom. Sunkiausias darbas atliktas, nes dvigubą rozetę visada sunkiau pajungti. Du laidai ir iš viso viena rozetė šalia kitos, ten reikia krapštumo ir taip toliau. Siūlau pajungti viengubą rozetę Vilmos gamintojo. Tikriausiai, jeigu jūs keliausite į paprastą parduotuvę, tos pačios sinukus arba Ermitažą, jūs gausite štai tokį variantą. Nes tokio varianto pajungimas yra sunkesnis. Vat, nu, mano manimui, kad vat, yra tie dangteliai, ten kažką tai reikia įstatyti, ten vat, tie laidai, viena gysla su kita ryšosi ir paprasčiausiai nu, nėra patogu dirbti, nu tikrai. Bet reikia pasidalinti, kaip pajungti vat, skirtingus variantus, vdruk pas jūs bus būtent toks. Rankose pas mane QR1000, Vilma 1000. Išpakuokime, atrodo štai taip ir vat kaip atrodo iš galo. Pliusų ir minusų yra visada. Man patinka dabar šitą rozetę tik tai tom, kad vat čia aiškiai užrašyta, kur yra B schema, kur yra A. Vat čia yra pliusas tokios rozetės. Ir viskas, tom visi pliusai pasibaigė. Sumontuokime ją. Labai trumpą laidą nedarysime dėl to, kad mes vis dėlto pajunginėsime ir savo objektuose naudojam Hager gamintojo rozetės. O tik dėl to, kad su jumis pasidalinti. Mes vėliau nukirpsim, nu ta prasme dabar pajungsim, sumontuosim tą rozetę, viską galima bus ir sumontuoti, bet paskui išardysim, patrumpinsim šitą laidą ir montuosim jau Hager gamintojo. Bet viską nesumaišykim dabar. Montuojam Vilmos gamintojo, vat štai taip atrodo. Kad čia daeiti iki rozetės, reikia nuimti štai šitą dangtelį labai atsargiai. tą popieriuką irgi nuimam, nes čia galima užrašyti, koks čia kabelis arba kam skirtas ir taip toliau. Bund. Tada yra varžtas, atsukame. Vat kokia konstrukcija, ką? Tada vėl paspaudžiam čia. Čia yra toksai liežuvėlis. Op, ir nuimame. Izoliacijos nuėmimas irgi tas pats. Mes iš pačio galo paprasčiausiai nuėmame, nelindame kažkur tai nuo vidurio kabelio, o reikia ant pačio galo. Jeigu ir pažeisim vienos gyslos izoliaciją, tai vat pačioj pradžioj. Galim nuimti daugiau, bet čia didelio skirtumo nėra. Pilnai nuiminėti nereikia. Nukirpam. Ištiesinam. Didelis toksai stambus pliusas, kad mes aiškiai matom B schemą A. Jau kartojusi turbūt 100 kartų per šį vaizdo įrašą, bet reikia pasikartoti tikrai. Vat pliusas man visada labai patinka žiūrėti į pliusus, o ne į minusus. Tai vat mes pajungsim B schemą, bet apie A schemą mes irgi su jumis kalbėjome. Nes būna elektriko, ten aiškins, kad B šitą A schemą pajunginėti negalima, viską galima. Bet jeigu negalima, tai paaiškinti kodėl. Įkišam laidus štai taip, statom. B schema, tai čia mes mėlynas su baltu, mėlynas ir rūdas su baltu ir rūdas. Vat, matot, vat, nėra vat, tokio to
malonaus darbo, nes kažkur tai pabėga tie laidai, reikia vat jas laikyti, kad nepabėgtų ir vat taip toliau. Nu, vėl ta dangtelė, ten pasižiūrėti, ar gerai statytas kabelis ar ne. Nu, bet irgi toksai darbinis variantas ir viskas veikia. Dabar vat patikrinkime, žiūrime, orientuojamės į B. Mėlynas su baltu, mėlynas, rudas su baltu, rudas. Kitas šonas. Vėl B, nesupaininkit, nes gali būti taip, kad neturėsite interneto. Tada rudas, šitą oranžinis su baltu, reikia gal nuo jų ir pradėti. Žalias ir žalias su baltu. Vėl, kur yra tas mūsų dangtelis, pasižiūrim, prisispaudžiam laidą, nes matot, oranžinis jau pradeda kažkur tai sprūkti, nori pabėgti, tai neleidžiam jam pabėgti, tegul lieka savo vietoj ir va, turi beveik gerai įstatytas būti. Va, ir dar kartą apsižiūrim ir užsispaudžiam. Ir dar siūlau, kad va čia laidai, jie irgi viens su kitu nesusimaišytų. Galim palenkti štai taip. Bet su peiliu irgi būkite atsargus, nes čia yra apačioje takeliai, kad jas nepažeisti. Gal matosi. Irgi. Tik tai va, paprasčiausiai, kad nesimaišytų viens su kitu. Pasižiūrim, kad nesusijungtų gyslos. Ir reikia būtinai prisukti varžtais. Tada sumontuojam dangtelį, irgi pasižiūrėkite, kaip jums ten patogiau, nes vieni montuoja štai taip, kiti būna, kad atvirkščiai štai taip. Kažkokio tai idealaus standartų tai nėra. Aišku, jeigu palikti taip ir lizdas bus tuščias be laidų, pastoviai ten susikiš dulkės, jeigu taip, tai būtų žymiai geriau. Sumontuokime taip, prisukime tą varžtą ir uždedame dangtelę su užrašu. Darbas atliktas. Dabar jūs savarankiškai galėsite pajungti internetinę rozetę, nežiūrinti tai, koks gamintojas, nes šiandien pasidaliname mes su jumis skirtingais variantais. Nereikės jums skambinti ir kviesti elektrikų, mokėti už iškvietimą. Patys savarankiškai sugebėsite pajungti internetinę rozetę. O šiandien turbūt tiek tos informacijos. Jeigu šis vaizdo įrašas buvo jums naudingas, būtinai uždėkite gerą didelį patiktuką. Mes suprasim, kad ne veltui buvo padarytas šis vaizdo įrašas ir ne veltui mes čia kalbėjome. O taip pat, jeigu įdomu, prasinumeruokite šį kanalą, kad būti su mumis drauge ir keliauti per remontus ir džiaugtis su mumis rezultatais. Su jumis šiandien buvau aš, Ruslanas, kai visada noriu palinkėti jums labai gerų, gražių, kokybiškų remontų, labai daug laimės, sveikatos, labai daug šypsenų, geros nuotaikos ir taip toliau. Nepamirškit kito vaizdo įrašo, nes mes su jumis pasimatysime jame. Viso. Čiau. Iki sekančio.